de l'Est. Assurez-vous de ne rien oublier à bord. Please make sure to collect all your belongings. Por favor, no olvide recoger su equipaje. Amerikiečių kompozitorius, bet pavadintas todėl taip, kad Stravinskio muzika yra tokia moderni ir todėl šitas fontanas pritaikytas prie šito pastato. Šitą pastatą aš jau papasakosiu, kaip reikia pasakė, guli, sukasi aplink save ir vanduo bėga. Paskui iš kaukolės gyvatė sukasi aplink savo ašį ir vanduo trykšta iš jos, žodžiu, gerklės. Tai va, šitas fontanas yra kinetinis fontanas, vyras su žmona Niki de Senfal ir Tengeli sukūrė šitą fontaną, žodžiu, 79 metais pritaikydami prie šito pastato. Bažnyčia, kurią matote, yra Švento Meri bažnyčia. Paryžiuje yra 350 bažnyčių, tai čia, žodžiu, viena iš tų 350, bet ji nieko neįsiskiria, tuo labiau, kai jūs dabar matėte Paryžiaus katedrą. O fontanai kada veikia? Fontanai kada veikia? Aš manau, kad jie oro šalta. Nes, ne, lapkričio mėnesį vaikščiam buvo 10 laipsnių temperatūrų veikia. Jūs dabar matot iš fasadinės pusės pastatą, kuris vadinasi Žoržo Pompidou kultūros centras. 1973 metais prabudę paryžiečiai nustebo, iš kur čia Paryžiaus centre atsirado gamykla. Bet jiem paaiškino, kad čia ne gamykla. Čia yra kultūros centras. Kadangi jis vietoj milžiniškos, čia buvo milžiniška automobilių stovėjimo aikštelė. Prezidentas Žoržas Pompidou sugalvojo pastatyti šitą kultūros centrą, kur būtų biblioteka, kur būtų parodų salės, kur būtų kino salės, kur rodomi seni kino šedevrai. Siauriausia Paryžiaus gatvė. Beveik siekiu. Autorius pats Salvadoras Dali, 1966 metais.
saulės, kai šviečia ir rodo valandą. Dabar nėra saulės, tai va tik tiek jum nelabai pasisekė. Kryžiaus katedros visai jinai yra. Ir dabar po remonto, kadangi matot, jum Paryžiaus katedrai nuvalė visas sienas, jie atrodo labai šviesi. Jeigu būtumėte atėję prieš 50 metų, ji buvo visiškai tamsi. Sienos niūrios, visiškai tokios tamsios, viduj irgi. Vitražai buvo nenuvalyti, dabar juos nuvalė Paryžiaus katedrai. Užtat šviesiai atrodo, o tai būdavo tamsi. Bet kuo senesnė gotikinė bažnyčia, tai va dabar Paryžiaus katedroje, kur buvot, jūs matėte vitražus. Jie yra išlikę iš viduramžių, kada buvo statyta katedra. Tuo tarpu šitoje bažnyčioje vitražai yra pakeisti 19 amžiuje. Ir aš jas atvedžiau prie vieną iš vitražų, kurį dovanojo šitai bažnyčiai kažkokia panelė Turen 1876 metais. Šitam vitraže pavaizduota Šventoji Genovaitė, kuri grąžina motinai regėjimą. Šventoji Genovaitė yra Paryžiaus globėja, nes ji apgynė Paryžių nuo hūnų antpuolio. Ji atkalbėjo hūnų vadą Atilą, kad jis nepultų Paryžiaus. Nuo to, čia buvo 5 amžius. Ir nuo to laiko jinai ir laikoma Paryžiaus globėja. Tai dabar, kada jūs stovit čia, 19 amžiaus vitražas, nes kur yra su vitražų bėda? Jeigu kokia nors dalelė iškrenta, restauruoti neįmanoma. Tokios atspalvio nebeįmanoma išgauti. Krikštykla, čia vaikus krikštyti. Galėjot matyti ir Paryžiaus katedroje buvo krikštykla. Čia krikštė vaikus, krikštykla. Čia krikštė vaikus. Neužsidėk. Va, šitą žodį skaitai. Ne? Kur čia? Aha. Nu tai aš nežinau, čia čia tokios keistas vaikas. Nesvarbu, gali perskaityti. Visos pažįsta. Velnius? Vilnius. Vilnius. Čia yra Aušros vartų Marija. Kaip dabar pačiam Paryžiaus centre atsirado Aušros vartų Marija. Matot viršui Lietuvos vytis, Lenkijos erelis ir žodžiai lenkiškai Ostrobramska reiškia Aušros vartai.
čia yra prancūziškai, mergelė Marija tavo gynimo šaukėmis, o čia lenkiškai. Kaip dabar Aušros vartų Marija atsirado pačiam Paryžiaus centre? 1831 metais, kada įvyko sukilimas Lietuvoje, prasidėjo caro represijas ir daug kas bėgo iš Lietuvos. Adomas Mickevičius, poetas, pabėgo į Paryžių. Ir dailininkas Vankavičius irgi pabėgo į Paryžių ir vis tiek ilgėjosi Vilniaus, kad nutapė iš atminties Aušros vartų Mariją ir 1837 metais šitą paveikslą padovanojo bažnyčiai. Tai nuo to laiko Aušros vartų Marija yra pačiame centre. Kultūrinis sluoksnis per 2000 metų. Prieš 2000 metų ten buvo Paryžiaus grindinys. Įsivaizduojate? Tai čia vėliau viduramžiais čia buvo vienuolynas Kliuny. Ir dabar šitam pastate yra Prancūzijos viduramžių istorijos muziejus. O šita gatvė yra bulvaras, Švento Mykolo bulvaras, Boulevard Saint-Michel, kadangi čia ir Sorbonos universitetas netoliese, tai studentai vadina Bulmiš. Pastatas, kurį matot priešai save kitoj pusėj, Sorbonos universitetas. Matot, Sorbonne universitete Paryžiuje. 1154 metais karaliaus Liudviko IX nuodėmklausys Roberas de Sorbonas kreipėsi į karalių. Jeigu norim, kad Prancūzija turėtų ateitį, reikia mokyti jaunimą. O geriausias būdas mokyti jaunimą yra steigti universitetą. Karalius sutiko su nuodėmklausio pasiūlymu ir pasirašė dekretą ir 1154 buvo įsteigtas Paryžiaus universitetas, kuris yra antras pagal senumą pasaulyje po Bolonijos Italijoje universitetą. Tiesa, čia yra administracinis pastatas, rektoratas. Čia yra paminklas garsiam prancūzų renesanso laikotarpių rašytojui Micheliui de Montaigne'ui, kuris buvo beje Bordo miesto meras. Jis ir parašęs didžiulį veikalą 4 tomų esė, vadinasi. Lietuviškai tik nedidelės ištraukos, viena knygelė išleista yra. Tai studentai Paryžiaus turi prietarą. Jeigu eidams egzaminą paliesi koją, tai išlaikys egzaminą. Užtat blizga. Miestas ir neprilyginamas savo šlove yra vienas iš gražiausių Prancūzijos ir pasaulio papuošalų. Kažkokį egzaminą išlaikysi, tik kokį nežinau. Anglų kalbos. Ilgai tryniau, ilgai. Nu va, jums gerai pažįstamas paminklas, kurį galėjot matyti Romoje. Romos vilkiai, Romulas ir Remas, kurie įkūrė Romą. Kaip atsirado šitas paminklas Paryžiui? Po Antrojo pasaulinio karo prasidėjo judėjimas. Ėmė giminiuotis miestai. Tai su Paryžium norėjo daug kas susigiminiuoti. Paryžius pasakė, tik Roma verta Paryžiaus ir tik Paryžius vertas Romos. Daugiau su nieko nesusigiminiavo. Ir už tai Roma padovanojo 1957 metais šitą paminklą paryžiečiams. Už tai, kad jie susigiminiavo su Roma. Šiandien jo yra pastatai, kur yra auditorijos, kur yra biblioteka. O šitą koplyčią pastatė save Sorbonos universiteto globėjų laikęs kardinolas Richelieu. Jis šitoj koplyčiai ir palaidotas. Kadangi 1903 metais švietimo ministras Julius Ferry atskyrė mokyklą nuo bažnyčios, tai anksčiau čia melsdavo dėstytojai studentai, dabar neveikia kaip bažnyčia. Ir kartais čia vyksta parodos, nemokama. Patys garsiausi Prancūzijos žmonės revoliucijos laikais architektas Sušlio, jo vardu pavadinta gatvė, statė čia bažnyčią, bet revoliucionieriai pareikalavo pakeisti projektą, pasakė, kad mes čia įrengsim panteoną, pagal senovės Romos pavyzdį laidosim garsiausius žmonės. Ir jis pakeitė tą projektą
ir rūsiuose yra palaidoti patys garsiausi žmonės. Tai jums galbūt žinomi filosofai Žanas Žakas Ruso. Paryžiuje, Paryžiuje. Ką šviesi šiandien vakare? Naujus metus! Kuriuos, kelintus? Sutiksim 2025. Paryžiaus parke, kuris vadinasi Liuksemburgo sodas. 1604 metais Prancūzijos karalienė Marija Mediči, ji buvo italų kilmės, iš grafo Liuksemburgo nupirko šitą sklypą ir nutarė užveisti parką. Kadangi žmonėms jau buvo tas sklypas susijęs su grafo Liuksemburgo vardu, tai jie ir praminė Liuksemburgo sodas, nors įsteigė Marija Mediči. Ir ji, kadangi buvo italė, kaip sakiau, tai ji paprašė, kad ji pastatydintų rūmų pagal Florencijai esančių Pitti rūmų pavyzdį, kur jie tos rūmus pastatė. Čia dabar tose rūmuose yra senatas, tai yra aukštieji parlamento rūmai, kadangi Prancūzija kaip didelė valstybė turi 2 parlamento rūmus. Parnaso bokštas 1963 metais pastatytas, 206 metrai aukštis, įliftas pakelia per 39 sekundės lygiai, be jokių fizinių perkrūvių. Ant pačiam viršuje yra restoranas, kuris vadinasi Paryžiaus dangus, o šiaip ofisai ir apatinės aukštos parduotuvės. Užkliuvai. O, labas, Vilma, iš kur tu? Kaip tu čia, gal ką nors šviesi šiandien? Šviesim kartu. O ką tu čia šviesi? Eik tu, nauji metai be sniego? Nu, bet ar tai gerai? Beje. Neblogai apsirengę. A ne? Na jo. Nenori pasivažinėti su Trangalietu? Norėtum užeiti? O, lėčinė. Žiūrėk, kalėdinis vynas.
Aha. Karštas vynas. Galėjo būti pirkti. Žiūrėk, kas gražus. Vies. To vyną. Balionai kokie žiūrėk. Labas, Vilma, Paryžiuje. Švęsim naujus metus. A dabar iš kur išėjai? Iš restorano pavalgius? Taip, soti, laiminga. A ką gėrėjai? Vynelį. Ne, vyną. Vyną, raudoną vyną. A ką valgiai? Oi, valgiau varliuko įtės, raigės valgiau. Ui, visko valgiau. Šaunuolė. A kur tavo vilkas? Ką jis daro? Daro. Duok man tašyti. Ne. Kur varai? Į metro. Sutepei savo kamerą.